tu m'avessi chiesto come stai, se tu. Santuokos sėkmė priklauso ne tik nuo trukmės, bet ir nuo kokybės, sakė popiežius Pranciškus, Šventojo Petro aikštėje susitikdamas su tūkstančiais sužadėtinių iš 30 šalių. Šventasis tėvas atsakė į keletą jaunimo klausimų. Tikros meilės negalima primesti kitam žmogui, visada reikia paprašyti, kad kitas žmogus ją priimtų, taip pat ir santuokoje. Prašau, ačiū, atsiprašau, tai trys raktažodžiai. Į savitarpio pagarbą ir laimę. Taip pat stenkitės, kad sutuoktuvių šventė būtų santūri, kad būtų pabrėžta tai, kas svarbiausia. Tikrai džiaugsitės, jei viešpats laimins jūsų meilę. Darykite, kai buvo daroma su vynu Kanos vestuvėse. Išoriniai ženklai tebyloja apie viešpaties artumą, nes tik jis vienas teikia tikrą džiaugsmą.